Jo. Va dabar atsinešėm dėžutę, kurioje auga 2000 sraigių. Va taip kreipi dėmesį, per visą dieną, tai yra paro laiko, jinai va taip šitą išdžiūsta. Šiuo atveju, vat matot, yra priberta per daug pašaro. Niekad šito pašaro nepaliekam. Jeigu jisai ir liko, per daug įbėrim, vadinasi, mums reikia dėti mažiau pašaro ir už tai mums, suprantat, gausiasi tvarkingiau ir taip, kaip turi būti. Dabar paimam purkštuką, visą žemę šitą supurkštėm, padarom drėgmę. Visą parą mums turi išlaikyti drėgmę va šitą žemę. Sudrėkinam žemę, toliau drėkinam dėžutę, dangtį dėžutės. Tokiu būdu visos sraigiukės su šitą atsigauna, jos atšoka nuo dėžutės ir tada nebūna šitą prilipę, jų tada nepažeidė. Atsisukam vandenį, drėgna kambario temperatūros, kad truputį būtų šiltas. Pakol sraigiukės yra dar tokios mažos, aš asmeniškai naudoju štai tokią paprastą kempinėlę. Su šitą kempinėlę mes gražiai nurenkam sraigutes į vieną kraštą. Tai yra į apatinę dėžutės dalį. Vadovas sraigutės yra surinktos, švariai nuvalo maistą, čia jau labai buvo per daug uždėta, todėl kad tai buvo daug, mes dabar priversti dar panaudoti ir dušą, tam kad nuplauti ir pačias sraigutės ir nuplauti visus senus pašarus. Bet šiuo atveju mes paimam paprastą dušą, lengvai praliejam. Apačioje padarytos skylutės, jos gražiai nuplauna visas sraigės, jis nuplauna visus purvus, daug liet negalima, todėl liejam labai atsargiai, po truputį, kad nepažeis sraigytų. Va, išplovėm. Dar kartą išplaunam kempinytę ir dar sykį gražiai pravalom. Vienu žodžiu. Nugraukiam apatinę dalį, kad per daug nebūtų vandens. Va. Ir viskas. Dabar imame jau sraigelės nuplautos, švarios, tvarkingos. Imame pašarus. Ir gražiai tvarkingai pabarstom. Vienodai ant viso dangčio, gražiai, lygiai. Vat matot, įsiskirsto. Kadangi praeitą kartą buvo per daug, buvo barstytas vienas šaukštelis, vadinasi, šitą pašarą buvo per daug. Lengvai nupučiam ir truputį pašarą sudrėkinam, kad jis nekristų ant žemės. Tai yra ant šitų žemų. Dar galim papildomą čiučiut sudrėkinti vat šitas reikės, kurios yra dar čia apačioje. Va. Kad jos lengvai galėtų pasiekti šėrimą ir įvam atsargiai dangtį, jį dedam, va šitaip, atsiprašau, va taip dedam, nes matot, sraigės jau eina lipa į pakraščius, va, tai mes tokiu atveju dedam va šitaip tą sraigių dangtį va, nuo šitos vietos, atsargiai verčiam ir traukiam į save. Taip traukdami mes po truputį uždarome atsargiai, nepažeisdami nei vieno sraigiuko. Va šitaip, jau paruošta dėžutė pašerta, mes jau nešam į tam tikrai paskirtą vietą, kur temperatūra visą laiką laikosi nuo 18 iki 22 laipsnių.